Sveiki visi, šiandieną susipažinsime su neįtikėtinai linksmų stalo žaidimu Double Connect. Tad kągi savo viduje slepia šis spalvinga dėžutė? Žiūrėkite ir sužinosite. Tikriausiai Double žinote visi ir esate žaidę ne vieną šio populiaraus stalo žaidimo versiją. Su šiuo pavadinimu atkeliauja ne tik nauji paveikslėliai kortose, bet ir naujos taisyklės, kurios žaidimui suteikia visai kitą strateginį aspektą. Žinoma, Double Connect galite žaisti ir pagal senasias taisyklės. Tokiu atveju mėgausitės atnaujintais paveiksliukais ir gausite žymiai daugiau kortelių negu klasikinėje versijoje. Čia jų yra net 90. Žaidimas gali būti žaidžiamas tiek pavieniui, tiek komandomis. Žaidžiant po vieną, pasirinkite norimą kortelių spalvą ir visas jas pasidėkite užverstas priešais save. Žaidžiant komandomis, padalinkite savo komandai pasirinktos spalvos korteles po lygiai ir pasidėkite jas užverstas priešais save. Stalo viduryje padėkite pergalės kortelių kaladę juodu rėmeliu. Žaidėjų tikslas yra surinkti atitinkamą pergalės kortelių skaičių greičiau už kitas komandas. Dalyvaujant 4 komandoms 3 pergalės korteles, dalyvaujant 3 komandoms 4 korteles, na ir dalyvaujant 2 komandoms reikia surinkti 5 korteles. Pergalės kortelę gausite tik tuomet, jeigu sujungsite 4 savo spalvos korteles į tiesią ir nepertrauktą eilę, štai šitaip. Visos kitos formos ir kombinacijos pergalės taško neuždirbs. Kiekvienas žaidėjas vienu metu atverčia savo viršutinę kortelę ir ieško sutampančio paveiksliuko tarp jo turimos kortelės ir tos, kuri padėta stalo viduryje. Kai jį suranda, tuomet deda ant stalo ir jungia prie čia esančios kortelės, o ne uždeda ant viršaus, kaip yra daroma kitose Double versijose. Toliau vėl visi ieško sutampančių paveikslėlių tarp kortelės rankose ir bet kurios kitos kortelės esančios ant stalo. Tačiau nepamirškite, kad jūsų tikslas yra sujungti 4 savo spalvos korteles į eilę. Tad visų pirma ieškokite sutampančių paveikslėlių būtent jose. Atradę sutampantį paveiksliuką, parodykite jį pirštu ir garsiai įvardinkite tam, kad kiti žaidėjai galėtų įsitikinti, jog nesukčiaujate. Tačiau šiame žaidime galima intriga. Matydami, kad kita komanda įsisiautėjo ir netrukus rinks 4 kortelių eilę, galite jai trukdyti pasiekti savo tikslą. Raskite sutampantį paveikslėlį tarp savo kortelės ir konkurentų spalvos kortelės ant stalo ir taip užkirskite kelią jų eilei. Jiems teks pradėti iš naujo formuoti kitą eilę, šiek tiek niekšiška, bet ko nepadarysi dėl laimėjimo. Laimėjus pergalės kortelę, laimėtojas gauna ne tik ją, bet ir kitų komandų kortelių. Laimėjus pirmąjį tašką gaunama po vieną kortelę iš kiekvienos komandos. Laimėjus antrąjį tašką gaunama po 2 korteles iš kiekvienos komandos ir taip toliau. Kitų komandų kortelės apsunkina žaidimą, kadangi jas atvertus būtina sužaisti. Double Connect. Tai visiškai naujas požiūris į klasikinį Double žaidimą. Ši versija pasižymi lengvomis taisyklėmis, todėl nesunkiai išmokysite žaisti net savo senelius. Nedidelė dėžutė leis žaidimą pasiimti į kelionę ar gimtadienio šventę. Galimybė žaisti komandomis leis geriau išlyginti žaidėjų jėgas, todėl nuolat pralaiminčių jų tikrai nebus. Praktika rodo, kad vaikai šį žaidimą žaidžia ne ką blogiau negu suaugusieji. Tad jeigu ieškote dovanos vaikui, nedvejokite ir išbandykite Double Connect jau dabar.